Sveiki! Smagu pristatyti, kad Panevėžys taip pat turi ryškų fenomeną. Tai bitė Gabrielė Petkevičaitė, tikrai fenomenali asmenybė. Norime pabrėžti, kad šita asmenybė yra labai kontrastinga, pasiekusi aukštą statusą visuomenėje, kandidatavusi į steigiamąjį Seimą, net atidariusi pirmąjį steigiamojo Seimo posėdį, kandidatavusi į Lietuvos Respublikos prezidentus, senatvėje bitė gyveno labai, labai kukliai, netgi skurdžiai. Todėl ir norime pristatyti vieną eksponatą, jos pajamų ir išlaidų knygelę, kurioje bitė tiesiog labai smulkiai rašo, kam išleidžia savo pinigus. Ne tik kiaušiniams, mėsai, duonai, apelsinams, kalafijorams, bet likusį skatiką būtinai skiria labdarai. Tai Vincento Pauliečio draugijos, tai tuberkuliozės draugijos žmonėms, tai valstybinės vyrų ir mergaičių gimnazijos loterijoms, tai tiesiog paprastiems žmonėms, kurių pavardės jie yra surašiusi į tas knygeles, kurie tiesiog ateina paprašyti papildomo lito. Ir bitė to negaili. Va šitaip jinai ir įrodo, kad pagrindinis žmogaus gyvenimo uždavinys yra tarnystė artimui. Tarnystė savo tautai, tarnystė valstybei. Galbūt dėl to Lietuvos Respublikos Seimas ir įsteigė Gabrielės Petkevičaitės bitės atminimo medalį Tarnaukite Lietuvai.